Kai mintimis ragaujame draugelių medų. Sveiki visi, esu ekstremalių kelionių mėgėjas Aurimas Mockus. Ateinantį spalio mėnesį ruošiuosi irklinę valtim perplaukti ramų į vandenyną nuo Kalifornijos iki Australijos ir taip pabandyti lietuvišką pėdsaką palikti mūsų ateinančiam kartom. Tai mes su Pūke šiandien prieš kelionę užsukame čia, esame Kauno klinikose. Ačiū Rimanto Kaukėno fondui, kad pakvietė mane čia susipažinti su jaunaisiais kovotojais. Susipažinome kartu su dalyvavimu jų veikloje, pamatėme jų kasdienę rutiną. Atšventėm gimtadienį, gavau dovanų šią maikutę, ant kurios sudėtos visos jų intencijos, man palinkėjimai. Tai iš tikrųjų labai brangus daiktas, tikrai nesitikėjau tokio gero prisiminimo gauti iš šios vietos ir tikrai pažadu tą maikutę sunkiausiais momentais užsidėti plaukiant ir prisiminti visą tą atmosferą, kuri pasitiko mane čia. Tai ačiū visiems, ačiū gydytojams, kurie padeda jauniesiems kovotojams kovoti kiekvieną dieną. Ir šį kartą turėjom labai tokį žavų spalvingą užsiėmimą vėrėm su vaikais ir jų mamom karoliukų apyrankės, kurias keliautojų Aurimų įdėjom jo krepšelį, jo laivą. Tos apyrankės keliaus kartu su juo per ramų į vandenyną. Tai labai labai tikimės, kad sėkminga bus kelionė, kad jisai su tom apyrankėm grįš ir tai bus tokia kaip ir simbolika, stipri dovana ir stiprus palaikymas kelionėje Aurimui, o grįžus bus labai stiprus palaikymas vaikam jų sunkioj kelionėje. Grįžę pažadame tikrai užsukti dar kartą, parvežti visas apyrankės, kurias gavome dovanų ir aš tikiuosi, jos bus geresnė energetika užkrautos. Vienas toks jautriausių dalykų ir ganėtinai svarbi misija, gavau vieną apyrankę, ant kurios yra suverti tamsus karoliai, tai yra jų išgyvenimai ir prašymas buvo, kad jų juodžiausią akimirką paskandinčiau pačiam giliausiam vandenį. Tai pažadu tikrai pasistengti nuskandinti tą skausmą, blogą emociją, tam, kad jinai niekada nepakiltų į dienos šviesą. Norisi jausti tą tokį nuo savęs prisidėjimą, kad kažkaip galbūt padedi pakelti tą kovinę dvasę, bet tuo pačiu ir pats sau pakeli tą kovinę dvasę kovoje su kiekviena diena ir padedi sau nepamiršti, kad labai yra svarbių dalykų gyvenime, daug, daug svarbesnių negu eilinė būtis. Tu mano saulė vandenyno gelmėse. Tu mano saulė vandenyno gelmėse.